Klausimas turbūt būtų visiems. Ar nemanote, kad artimiausius 4 metus būti valdžioje bus itin rizikinga, jau gali išaušti diena, kuomet žmonėms truks kantrybė? Mes esame realistai ir tikrai matome, kad šiandieninė pasaulinė ekonomikos ir finansų krizė natūralu lies ir Lietuvą ir matome ekonominę situaciją Lietuvoje. Tačiau be abejo nesutiktume su tuo, kad viskas Lietuvoje yra tik tai blogai. Yra labai daug gerų darbų padaryta ir daugelį atvejų šių darbų įgyvendinti yra Lietuvos žmonės, Lietuvos verslas, mokytojai, medikai, kurie kiekvieną dieną dirba. Tačiau suprantama, kad naujo Seimo ir naujos vyriausybės laukia didžiulį iššūkį. Ir nesame iš tų, kurie tų iššūkį bijotume. Aš tik tai priminsiu, kada man teko garbė pradėti dirbti Vilniaus mieste ir kada miesto taryba išrinko Vilniaus miesto meru. Tuometinės miesto skolos siekia daugiau negu 100 tūkstančių vien tik nesumokėtų mokesčių valstybei, taip pat beveik 80 tūkstančių nesumokėtų, trejata metų nesumokėtų skolų įvairiausiams kompanijams, kurios atliko įvairiausius darbus miestų ir miesto gyventojams. Ir jokių planų, jokių perspektyvų, jokių idėjų, ką turėtų miestas daryti ir kur eiti. Ir patys matote, kad per trumpą laikotarpį Vilnius atsistojo ant kojų, susitvarkė su skolom ir tapo vienu iš lyderiaujančių miestų rytų ir vidurio Europoje. Taigi, sunkių išbandymų mes turim. Ir manyčiau, kad būtent tik Liberalų centro sąjunga šiandien ir yra pajėgi suvaldyti tokius iššūkius. O kaip ir minėjau, komanda tikrai yra gera. Jau ir kolegos sėdintys prie čia prie stalo, su kuriais teko dirbti skirtingose pozicijose ir skirtingose vietose. Ir iššūkių mes tikrai nebijom. Klausimas susijęs su kariuomene, nežinau, galbūt Vytautas Bogušis atsakytų, sveiki, norėjau paklausti, kaip jūs įsivaizduojate Lietuvos kariuomenę. Profesionalai, privaloma tarnyba, privalomi kažkokie kariniai mokymai ar kažkaip kitaip? Jo, iš ties mūsų yra doktrina ir mūsų yra net programinės nuostatos, kad Lietuvoje turėtų būti profesionali kariuomenė ir dabar jau ta programa yra patvirtinta ir iš ties net šauktinių šiemet jau nebebus, bus tik profesionali kariuomenė. Žinoma, galėtume diskutuoti, kaip pirminį karinį parengimą arba informaciją apie valstybės, apie tautos gynybą, apie mūsų nacionalinį saugumą, galbūt galima pradėti diskutuoti ir įdėkti tam tikras edukacinės programas mokyklose, ar galbūt net ir aukštosiuose mokyklose. Iš ties toks klausimas dienotvarkiai dabar yra, koks būdas bus dar sunku atsakyti, bet reikėtų apie tai šnekėti. Šios dienos aktualiai, ar po rinkimų bus suvaldytas Leo LT sudarančių įmonių apetitas? Labai geras klausimas ir ypatingai, kada turime labai keistą teismo sprendimą, kuris valstybiniai kainų energetikos komisijai neleido priimti sprendimą, kuriuo būtų suvaržyta galimybė gauti viršpelnius mūsų stambiausios energetikos kompanijoms. Ir Liberalų centro sąjungos pozicija Leo atžvilgiu buvo labai nuosekli. Nepaisant to, kad mes buvome šios koalicijos nariais, mūsų frakcija visada pasisakė prieš, balsavo prieš, teikėme ne vieną siūlymą, bandydami pagerinti sutartį ir neleisti priimti dingą įstatymą. Deja, Seimas nusprendė kitaip ir šiandien mes labai praktikoje matome, ką reiškia įstatymė įtvirtinta nuostata, kad nacionalinio investuotojo yra pagrindinis veiklos tikslas siekti naudos sau ir visiems savo akcininkams. O kartu tai, kad didžiuliai dividendai kasmet būtų skiriami išmokėti Leo steigėjams. Ir dabartinis gynimas, galimybės didinti kainą, apie ką planuoja šiandien skirstomųjų tinklų įmonės, yra labai akivaizdus pavyzdys. Jie tiesiog vykdo tokį įdingą priimtą įstatymą. Ir aišku, aš kreipiuosi ir šiandien išplatinom pranešimą į ūkio ministrą, nes mes ne vieną kartą buvome sakę, kad ūkio ministras savo veiksmais demonstruoja, kad jis derasi Leo derybininkų pusėje, o ne visuomenės. Ir turint omenyje, kad rytų skirstomieji tinklai yra valstybės įmonė, didžia dalimi kontroliuojama valstybės, ministras galėtų imtis labai aiškių veiksmų, kad įrodytų, kad jam vis dėlto Lietuvos vartotojų interesai yra svarbiau
negu vienos ar kitos kompanijos noras gauti aiškius viršpelnius. Ir tikrai nenormalu, kad aš šiandien kelios valstybinės struktūros ginčijasi tarpusavyje, vien tik tam, kad nebūtų priimtas sprendimas. Kartu noriu pabrėžti, yra neteisingos kalbos, kad didesnio tarifo reikia vien tik tam, kad būtų galima įgyvendinti strateginius tikslus energetikoje, nes pagal dabartinę kainų skaičiavimo metodiką daugiau negu 3 centai yra įtraukiami tarifą ir kurie vadinami kaip visuomenės intereso formavimas. Ir būtent iš tų 3 centų, kuriuos moka ir mokėjo ir anksčiau mokėjo Lietuvos gyventojai, galima kaupti lėšas įvairiausiams projektams įgyvendinti. Ar tai būtų vėjo elektrinės, ar tai būtų kito tipo atsinaujinančios energetikos rūšis, tame tarpe yra atominė elektrinė. Arba, kaip jau yra gerai pasiūlęs ir valstybinės kainų energetikos kontrolės komisijos vadovas, būtų galima iš tikrųjų galbūt atskirą eilutę įtraukti atskirą dalį tarifo, kuris būtų skirtas, pavyzdžiui, mūsų atominės elektrinės statybai. Tokiu būtų labai aiškiai matyti, kad ta dalis, kurią moka arba sumoka gyventojai, tai yra gyventojų indėlis į būsimą atominę elektrinę, o ne ją pasisavintų vienos ar kitos komercinės struktūros. Todėl manau, kad būdami naujajame Seime ir turėdami didesnės galimybės, pareiškiu labai atsakingai, Leo sutartis tikrai bus peržiūrėta, kad būtų naudinga Lietuvos žmonių ir valstybės interesams.